žiūrėdavom anksčiau, kur būdavo LKL, skurdavo tokius pačius reportažus, tai smagu būdavo pažiūrėti. Ja. Po kokio pasiekimo Antanas Reika buvo paskelbtas Šiaulių miesto garbės piliečių? Čia kas pirmas? Nesvarbu, kas nori, gali ir tu pirmas. Tik žinai. Tapo Europos čempioną? Po šito garbės. Tu čia toks paprastas, ne? Žodžiu. 2017 metais Šiaulių Gintros universiteto futbolo komanda žaidė UEFA čempionų lygos rungtynės su vienu itin garsiu klubu. Kokiu? Barcelona. Tu Barsas, sakykim, tai tas pats. Nu, jai. Nepamenu rezultatą, bet man atrodo pralašė. Nežinau, tik rezultatą 2-0, gal kažkas tokio. 5-0. Ne, neatsimenu rezultatą. Buvom. Kas yra sužaidęs daugiausiai oficialių rungtynių, vilkėdamas Šiaulių marškinėlius? Polkenas. Gedraitis. Mano. Visur gailėtų. Nu tai du kartai. Sakė, po vieną. Šiaulių komanda atpažįstama dėl geltonos ir juodos spalvų. Vienais metais juoda marškinėlių spalva buvo pakeista į kitokią spalvą. Kokia ji buvo? Spėk, davai. Po to. Nežinau. Geltona, kas čia? Ne raudona, ne? Mėlina. Žalia. Balta? Kokia dar? Spėk po vieną, žinau. Violetinė? Nepamenu. Nepamenu, aš irgi čia. Trenerio darbas kaip išminuotojo. Vaikštai skustuvo šmenimis. Kas pasakė šiuo žodžius? Adomaitis? Iš Lietuvių. Nusvėk tavo vieną. Nusireika. Per paprastas. Per paprastas. Nu, gerai, nu. Mane gelbėjo. Pentaną klausimai. Rezultatyviausias Lietuvos rinktinės krepšininkas šių metų pasaulio taurėje buvo po 14 taškų rinkęs Jonas Valančiūnas. Kas buvo antras? Lekavičius. Kokiu pavadinimu buvo įkurtas Šiaulių krepšinio klubas? Šiauliai. Palauk, ramiai, žinau. Tik rašiau darbą. Nu. Palauk. Rašiai ar parašiai. Dabar pasimatysi. Palauk, žinau, tikrai, nu. Policininkas. Kažkaip. Kelininkas, jo. Šiaulių kelininkas, jo, nes čia plento grupė buvo kelininkas. Šiaulietis, kuris būdamas 37-erių laimėjo snaiperio konkursą. Čepulis. Mano. Mindaugas Žukauskas pastaraisiais metais dirbo Šiaulių klubo direktoriumi. Kokias pareigas jis užima dabar? Sporto direktorius. Tai sporto direktorius. Pabūsiu, aš sporto direktorius. Tu direktorius. Tai reikia pagalvoti pirmą, tai štai. Anksčiau Šiaulių komandos logotipe buvo pavaizduota šaulys, berniukas su lankum. Kas pavaizduota naujajame? Kamuolys. 25 metų. Lankas. Gerai. Tight game. Šiauliai rugsėjį šventė miesto gimtadienį. Koks buvo gimtadienio šūkis? Aš esu Šiauliai. Lygiai komandai. Po pratesimo, jo.